Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi Marijos Taikos Karalienės parapijos klebonas, kunigas Mindaugas Šlaustas. Garbė Kristui, mėly broliai seserys Kristuje. Antrasis gavėnios šeštadienis, vasario 24 diena. Ir Mato Evangelijos, penktas skyrius, 43-48 eilutės. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęsk priešų. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus ir melskitės už savo persekiotojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Jis juk leidžia savo saulę tekėti blogiesiems ir geriesiems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, tai kokį atlygį gausite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik tai savo brolius, kuogi viršijate kitus? Argi to nedaro ir pagonys? Taigi būkite tokie tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Jėzus Evangelijoje savo mokyme labai dažnai kalba apie nuodėmę. Nežudyk, taip kad jo laikymasis skatintų mylėti. Jėzus ne tik pasakė nežudyk, bet ir pacitavo kitus senojo įstatymo įsakymus, nesvetimauk, neduok melagingo liudijimo, akis už akį, dantis už dantį. O šios dienos evangelijoje Jėzus kviečia ir kalba mums apie mylėk savo artimą ir neapkęsk priešų. Taigi iš viso 5 kartus Jėzus kritikuoja ir užbaigia seną iš jų įsakymų laikymusių būdą ir nurodo naują būdą, kaip pasiekti įstatymo tikslą, kuris yra meilės praktikavimas. Mylėti priešus. Taip yra sudėtinga ypač šių dienų pasaulio kontekste ir mūsų kasdienybėje, su kuria mes susidurėme santykiuose su žmonėmis. Bet tai buvo visada. Šiandienos Evangelijoje Jėzus cituoja senovinį įstatymą, kuriame sakoma, mylėk savo artimą ir neapkęsk priešų. Senajame testamente šio teksto taip ir sunku konkrečiai atrasti. Tai veikiau vyravęs mentalitetas ano meto, pagal kurį nebuvo jokios problemos žmogui nekęsti priešų. Jėzus su tuo nesutinka ir sako, o aš jums sakau, jei mylite tuos, kurie jūs myli, koks tai jums nuopelnas? Argi muitininkai taip pat nedaro? O jei sveikinate tik savo brolius, ką nepaprasto darote? Argi ne taip daro pagonys? Taigi būkite tobuli, kaip ir jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Ir Jėzus pateikė mums to įrodymą. Savo nukryžiavimo valandą jis laikėsi to, kas skelbė. Tėve, atleisk jiems. Jie nežino, ką daro. Įsivaizduokime tą Jėzaus sceną ant kryžiaus. Štai kareivis. Paima Jėzaus ranką. Uždeda ją ant kryžiaus skersinio. Ir kala vinį. Suduoda keletą smūgių. Kūjų. Kraujas. Jėzaus kūnas virpėjo iš skausmo. Kareivis
samdinys, galima sakyti, neįsigilinęs į situaciją, tik vykdantis įsakymą, tarsi koks neišmanelis, nutolęs nuo to, ką darė ir kas vyko aplink, toliau kalė. Taip, tarsi jis būtų namo sienoje kalęs vinį, kad galėtų pakabinti paveikslą. Ta akimirka Jėzus meldžiasi už jį. Kareivį. Kreipiasi su malda į tėvą. Tėve, atleisk jam, nes jis nežino, ką daro. Jis mylėjo kareivį, Jėzus myli šitą kareivį, kuris jį žudo. Nors kareivis iš visų jėgų norėjo šį purviną reikalą kuo greičiau užbaigti, žmogiškumo stoka negali užgesinti žmogiškumo ir meilės Jėzuje Kristuje. Jis žino, kad paims į nelaisvę, jis pjaudys, juoksis jam į veidą, tai jis matė savo maldos akimirkoje alyvų kalne, net iš siaubo krauju prakaituodamas. Jis žinojo, kad jį aprengs kaip klauna ir vadins karaliumi, kad uždės erškėčių vainiką ant galvos. Kankins jį, privers vaikščioti gatvėmis, kaip nusikaltėlį, turės klausytis į ano meto visuomenės autoritetingų asmenų žydinėjimų. Kalvarijoje paliks jį visiškai nuogą, visų akivaizdoje. Tačiau žmogiškumo stokos nuodai nenužudė meilės ir žmogiškumo šaltinių, trykštančių iš Jėzaus širdies. Iš vidaus tekanti meilės. Meilės vanduo buvo stipresnis už iš išorės sklindančius neapykantos nuodus. Žvelgdamas į tą kareivį, Jėzus nuliūdo ir meldėsi už jį, už visus. Tėve, atleisk. Jie pasiteisina, jie nežino, ką daro. Jėzus bando mus pateisinti, mus klystančius neši malda ir už mus. Jėzus užjautė tuos, kurie jį skriaudė ir kankino. Jis buvo panašus į brolį, kuris su savo broliais, kad ir jį kankinančiais, eina pas teisėją ir jis, savo brolio auka, sako teisėjui: jie yra mano broliai. Žinai, jie nežino, ką daro. Atleisk jiems, nes aš atleidžiu. Jie pasitaisys. Jis mylėjo priešą. Būkite tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Jėzus nenori tiesiog įbauginti, nes tai nepasitarnautų jokiam tikslui. Jis nori pakeisti žmonių sugyvenimo sistemą. Naujumas, kurį jis nori sukurti, kyla iš jo naujos patirties apie Dievą. Kaip tėvą, kupina švelnumo, kuris priima kiekvieną ir nepasmerkia. Grasinantys žodžiai turtingųjų atžvilgių negali būti proga keršyti vargšams. Jėzus mums liepia laikytis priešingos nuostatos. Mylėkite savo priešus. Tikra meilė negali priklausyti nuo to, ką gauni iš kito. Meilė turi norėti kito gėrio, nepriklausomai nuo to, ką jis daro man. Juk tokia yra Dievo meilė mums. Marijos Taikos Karalienės parapijos klebonas kunigas Mindaugas Šlaustas. Gavėnios kelionė.